sveikinu Utenos ir galius, kad taip smagiai šiandieną susirinko ir mus palaikė naujoj pertvarkyto arenoj. Labai gaila, kad nesugebėjom visas rungtynes išbūti kompetitingi ir duoti gerą kovą. Antro kėlinio 11-0 atkarpa mums kainavo greičiausiai rungtynės, pražangos ir vienas prieš vieną gynybą, 48 taškai yra per daug. Kur mato tų tokių pliusų, pozityvių dalykų, nes pabaigoje spurtavote, metėte tą kovą vilniečiam. Tai charakteris, parodėm atrodo pusė charakterį, bet tai turi būti 40 minučių žaidžiant prieš tokią komandą kaip Rytas, tu turi 40 minučių rodyti charakterį ir priimti tai personaliai ir kiekvieną savo matchupą priimti personaliai. Neužtenka tik tais atkrapų, turi žaisti 40 minučių susikoncentravęs, kontroliuoti savo gynybą, kontroliuoti savo polimą ir to mūsų šiandien pritrūko. Nelengva buvo, ar tik krepšio Rytas 54 taškus baudos aikštelėj susirinko. Tai vienas prieš vieną gynybą 48 taškai jau daug ką pasako, tai taip mes žinom savo problemas kažkokias, tai bandom jas taisyti, bandom kažką tai slėpti, tai yra normalu, bet turi pranašumus, stengiasi juos išnaudoti, mes bandėm savo išnaudoti, ne visus pavyko, ne visi dalykai veikia, bet kaip sakiau, ta 11-0 atkarpam mus nužudė šito vietoje. Torpas greit 4 pražangas susirinko, kai turėjo 3, nekeitėt, ką galvojo tuo metu? Galvojau, kad vieną poziciją apsiginsim ir tada galėsim, užpulsim atsiprašau ir tada vieną poziciją galėsim išimti. Tai tokia buvo mintis, tai 2 pražangos visiškai nereikalingos ir tai mums tikrai kainavo, sakykim, matėm, kad šiandien neturėjom Lauryno, kurį nusprendėm dėl lygos pailsinti ir duoti jam atsigauti, kad jis būtų pilnai sveikas, nes trečiadienį Kėdainiuose žaidė su lyga ir turim ir daugiau problemų, bet taip išeina, kad trenerio klaida, jeigu neišėmė, jeigu gavo 4 prašangą. Bet su tomis 4, kai antroje pusėje pakilo, užsivedęs, koncentruotas, kaip sireikas sako, kuo sunkiau, tuo geriau. Mes žinom LJ'aus galimybės, jis dar pats gal kreikiausiai nesuvokia visų savo galimybių, kokias jisai turi ir žinom jo silpnybės, kurias jis turi, bet mes jį labai norėjom čia matyti ir jam reikia labai daug darbo ir tikėjimo. Labai daug darbo ir tikėjimo savimi ir komanda ir ką mes norim su juo padaryti ir manau, kad jisai gali būti gero lygio žaidėjas, taip kad tikimės jam padėti ir kad jis mums padėtų. Tik su Kėdainiais, tik šiandien tas pataikymas neblizga iš toli, ką apie tai man. Mano kaip trenerio darbas yra sukurti metimus, žaidėjų darbas yra įmesti metimus, tai aš manau, kad mes susikūrėm pakankamai laisvų metimų. Jeigu mes Kėdainiuose pirmoje rungtynėje pusė metam visiškai laisvus 7 metimus ir čia jau yra, kaip sakoma, išpildymo klausimas. Kiti dalykai tai taip, turime kol kas problemų su tuo pataikymu, bet aš labai tikiu savo komandą, kad mes turim komandą, kokią mes norim turėti, sakykime, ir mes turim pataikančią komandą, taip kad yra tik tais laiko klausimas, kol kai kurie žaidėjai individualiai pramuštą dalyką ir tikrai mes jos tik labai labai tikime. Turbūt galima pasakyti, kad kontroliavom rungtynės ir galim pasakyti, kad norėtųsi solidžiau pačiam rungtynių gale. Taip nebuvo gal iškilusi grėsmė atiduoti pergalę, bet tiesiog turim solidžiau ir turim kontroliuoti tą, ką susikūrėm, ką pasidarom tą skirtumą truputėlį solidžiau. Per daug atsipalaidavo rungtynių pabaigoje žaidėjai? Ne, nesakyčiau. Paprasčiausiai ėjo ir varžovas vabankėjo, ir mes kai kur neteisingi keli sprendimai, neteisingi taikiniai polime, ir to pasekoje yra baudžiama. Ir žinom, kad kitose rungtynėse irgi to to gali būti, bet privalom to išvengti. Tas toks žaidimo planas šiandien buvo pakankamai aiškus. 54 taškai baudos aikštelėje surinkti, tai iš šitos pusės viskas kaip planuota, strateguota prieš rungtynes. Nepasakyčiau, kad čia toks visą laikį norisi į vidų eiti ir ties su pačiu driblingu ir per vidų žaisti, tas vadinamas inside-outside game. Bet paprasčiausiai turėjom šiandien taikinius ir kai buvom drausmingi, mes labai solidžiai atrodėm. Jeigu susispausdavo, tiesiog išsimesdavom, daug gerų ekstra pasų pasidarėm, daug laisvų metimų. Antroji rungtynių pusėj nustojom dalinti šiek tiek kamuolio, atsirado daugiau klaidų, nes šiek tiek disciplina
disciplina nebuvo jau su mumis ir turim čia būti geresni, ypač tada, kai esam pavargę. Mes žaidžiam vis tiek tą tikrai aukšto tempo krepšinį ir mes žinom, kad su juo bus klaidų, bet jas šiek tiek pamažinom nuo pirmų rungtynių, bet turim tiesiog visą laiką, sakysiu tą patį, turim būti solidesni. Laukia Čempionų lyga, savaitgalį Kauno Žalgiris, tas grafikas toks pakankamai įtemptas, kaip vertinat komandos tą tokį pasirašymą žengti į tokias didelės rungtynes. Smagu, kad toks grafikas, jisai verčia tobulėt, jisai verčia ruoštis atsakingai ir jisai verčia įeiti formą visiems kiek įmanoma greičiau. Nėra paslaptis, kad ne visi esam dar optimalioje formoje, bet laikas nelaukia, varžovai to labiau ir turim demonstruoti gerą solidų žaidimą čia ir dabar.